kada jis atsirado, ar jisai buvo tiesiog savaime, ar... No. Čia įdomi istorija. Aušros berniukų gimnazijoje, sakant, susidarė grupė, kuri prieš tai žaisdavo mažulį, prieš Ažuolį nesančioj pievoj prie mano gyvenamos vietos futbolą ir nutarėm įsijungti, reiškia, formaliai į sudarytami futbolo klubą. O kadangi jau egzistavo, tai LGSF-as, Lietuvos gimnastikos sporto federacija, susidomėjo mumis ir Aušrokus, reiškia, sudarėm jaunių, Kauno jaunių LGSF-o komandą. Ir nuo čia viskas prasidėjo. Taip kad po komandos, kaip sakant, visų varžybų ir taip toliau, 43 metais tapom Kauno A klasės čempionais. Čia pagrindė, reiškia, buvo Aušros berniukų gimnazijos, reiškia, dauguma mūsų. O tais laikais dar į futbolą mūsų visuomenė, reiškia, pirmaisiais nepriklausomybės metais prasidėjus, reiškia, kai futbolas prasidėjo, buvo abejinga. Žiūrėjo į futbolistus, ten beveik vos ne chuliganai susirinkę. Ir aš tą gerai atsimenu. Ir tas, žinoma, tas įvaizdis turbūt ir atsidavė ir į gimnazijos vadovybės. Reiškia taip, kad į labai į futbolą moksleivių neleisdavo. Ir labai gerai atsimenu, kad mums reikdavo vieną kartą, reiškia, žaisti rungtynes Kauno valstybiniam stadione dar tuo metu. Ir dar buvo pamokos, likusios dvi. Dabar išeiti pro duris, o ten inspektorius gan kietas Kauno Aušros berniukų gimnazijos mokytojas Spūdas buvo. Mes jo visi bijodavom kaip ugnies. Ir galvoja, mums bandant išeiti keliems gimnazistams, kurie tai pagaus ir bus po visų rungtynių mus. O kadangi klasė buvo kampinė, pirmam aukšte Kanto gatvė ir Laisvės alėjos, tai mes atsidarė langą, iššokom per langą iš klasės ir nubėgom, reiškia, į futbolo stadioną ir žaidėm rungtynėse. Žinoma, aš manau, kad kažkaip tai pasiekė tas gandas, kad mes, kaip sakant, chuliganiškai pasielgėm gimnazijai. Bet bausmės negavom, tik įspėjimą, kad daugiau tokių dalykų nebūtų. Tai buvo gan mūsų toks jaunystės nuotykis su futbolu. Bet mane, daleiskim, futbolas sužavėjo jau turbūt būnant 15 metų. Ir nuo 38 metų aš jau domėjausi, 39 pradėjom žaisti, reiškia, tarp savęs. Ir gavom šiokį tokį trenerį. Aš kaip pagalvoju dabar su dabartiniais treneriais, aišku, lygis nėra ko kalbėti, bet buvom aprūpinti ir batais, bucais, sakant, futbolo tuo metu ir uniformas gaudavom. Taip kad futbolas buvo jau, kaip sakant, mano ir mano draugų dalis sporto gyvenime. Domėjomės jos visą laiką ir aš manau, kad tas mus privedė prie Kauno miesto A klasės pirmenybių čempionų. Kokioj pozicijoje žaidžiate? Aš polyku kairiojų sparnu. Įvarčius mušantis žaidėjas ar dar? Taip, aš esu ne vieną įmušęs, reiškia. Ir vieną turiu savo ypatingą įvartį, kurį prisimenu iki šios dienos. Buvo kampinis. Ir aš, reiškia, tą kampinį, reiškia, iš kairiosios pusės paleidau. Ir kamuolys, skriedamas per galvas, pasisuko ir įkrito į vartus. Tai buvo vienintelis toks, taip sakant, bent mano gyvenime, reiškia, ypatingas, reiškia, futbolo diena, futbolo žaidimas. Bet noriu dar paminėti, kad daleiskim mūsų klasėje turbūt bus staigmena visiems žiūrovams ir klausytojams, kad daleiskim su manim kartu ir, reiškia, mūsų komandui centrinių havų, aš nežinau, kaip dabar havas... Saugas? Čia vidurio saugas? Kaip sakant, užpakalį, reiškia, polimo. Saugas. Tai buvo Steponas Butautas.
Stepas Butautas, taip, krepšininkas. Taip, jis viena klase už mane buvo, kaip sakant, vyresnis. Tai vat futbolas su mumis žaidė. Tarp kitko, man kai pradėjau treniruotis, jau pasitraukiau daugiau mažiau iš futbolo. Tai jisai buvo ir geras lengvo atletis. Treniruodavomės kartu, jis 800 metrų bėgime, nors aš buvau sprinteris, bet treniruodavomės kartu. Futbolininkas, nu ir žinoma, visai Lietuvai ir turbūt visai tuo metu Tarybų sąjungai žinomas krepšininkas ir tuo pačiu reiškia treneris. Taip kad, o iš savo komandos, tai reiškia dar gerai prisimenu, reiškia, nežinau reiškia jų dabartinio likimo, bet žinau, kad jie ir po mano išvykimo iš Lietuvos pasitraukimo, paskui žaidė futbolą, tai ir buvo net reiškia rinktinės žaidėjas Kęstutis Aismantas, reiškia ten, kaip sakant, senbuviai galima sakyti, turėtų prisiminti jį, Donatas Skrabulis, nu ir daug, žinoma, broliai Ošlapai, reiškia, buvo kartu išvykę su manim iš komandos, paskui toks Liutkevičius, sparnu, reiškia, polime žaidės. Tai taip, kad štai kai kurios pavardės, kurios dar iki šios dienos pas man, prie man paliko. Už Atlanto. Ten futbolas nebuvo toks populiarus, tikriausiai. Ne, tai jau futbolas už Atlanto turbūt prasidėjo, aš manau, kad kokiais 70-ais metais, ne anksčiau. Ir tai, reiškia, ir man dar teko, reiškia, Vilniaus šitam Ilinojų universitete, mes buvom sudarę tarptautinę futbolo komandą, ten ir iš arabų buvo, šalių, reiškia, kai kurie. Turbūt 3 ar 4 lietuviai buvom tai komandoj, tuo metu studijavę. Buvom tarptautinę komandą sudarę ir žaidėm futbolo universiteto rungtynėse. Bet praktiškai aš šiandien galvoju, kad europinis futbolas, reiškia, Amerikoje įsitvirtino vien dėka universitetuose žaidžiančių žmonių. Kažkaip tai paskui plėtėsi, gavo pripažinimą Amerikos visuomenė ir šiandieną jau Jungtinės Amerikos valstybėse žaidžia pasaulinėje klasėje. Prezidente, o kada jūs pirmą kartą apie Žalgirį sužinojote, apie futbolo Žalgirį? Nu, aš jau žinoma buvau už Lietuvos ribų, kadangi Žalgiris, kaip sakant, rodos oficialiai įsisteigė 47 metais, tai aš jau buvau Jungtinėse Amerikos valstybėse. Tai, bet įvairiais būdais mes gaudavom žinių apie Lietuvą, kadangi aš domėjausi sportu, tai gaudavau iš draugų pasilikusių, reiškia, darau, kurie tęsė mokslus Lietuvoje. Reiškia, jie laiškose vienas kitas paminėdavo, paskui, reiškia, ir šiaip vienas kitas laikraštis prasmukdavo, ten tarybinis tuo metu iš tenais, reiškia, semdavosi žinių, taip kad Žalgirio vardas buvo, kaip sakant, žinomas, kaip ir futbolo, bet aišku, labiausiai, kaip sakant, įsitvirtino tai, kada Žalgirio, per Žalgirio krepšinio komandą. Tai jau to Žalgirio krepšinių sirgo visai išeivyje. Futbolo ne tiek. Futbolo turėdom, žinojom, kad tuometiniai Sovietų Sąjungoje, reiškia, turėjom gerą komandą, kurį žaisdavo, bet išskirtinai, reiškia, atskirų žaidėjų, ar daugiau, reiškia, netekdavo daug žinių, nepasiekdavo mus. Bet žinojom, kad futbolas yra populiarus ir lietuviai nėra iš paskutiniųjų. Jei neklystų, 1989 metais jūs prisidėjote prie Dallas Cup kvietimo, Žalgirio komandos kvietimo, ir dar tikrai buvo pirmoji Žalgirio išvyka apskritai į... Tai aš galvoju, reiškia, aš bent taip supratau, kad tai buvo pati pirmoji. Nu ir nežinau, kaip ten atsitiko, kad bendruomenė kreipėsi į mane, kad aš perimčiau tą visą reikalą į savo rankas. Nu ir ten su savo kolegomis, draugais dėjome visas pastangas, kad ne tik sudaryti, reiškia, žaidimui futbolo, bet ir jų, ir, kaip sakant, priežiūrai ir rūpinamės, kad jie nesėdėtų, reiškia, laisvų laikų,
aprodė Čikagą ir panašiai. Buvo, rodos, kiek prisimenu, net ir tokį, sakyčiau, iškilmingą vakarienę padarytą, jiems išleidžiant toliau. Jie, tarp kitko, žaidė, mes suorganizavom dvejas rungtynes ir labai sėkmingai ir gražiai pasirodė. Pirmas rungtynes laimėjo 5-1, antrasis rungtynes 4-0. Taip kad šitas prisiminimas Žalgirio pirmo pasirodymo Jungtinėse Amerikos valstybėse futbolo, reiškia, man taip gyvai ir išliko, kadangi man aktyviai teko dalyvauti ir tam daugiau ar mažiau jų priėmimui Amerikoje vadovauti. Ar ten teko susipažinti su Zelkevičium, Benjaminu, ar ten buvo kiti treneriai? Taip, pabendraudavom ir buvo toks sutapimas, kad aš galiu pasakyti, kad Benjaminas Čikagoje buvo kaip tik prieš Kalėdas atskirai dar. Ir buvo mano namų svečias ir net ir bendrai kūčias valgėm su juo. Taip kad ta pažintis, reiškia, jau yra ilgametė ir labai maloni. Ir šiandieną dar susitikęs, reiškia, su malonumu su juo susitinku ir persimetu vienu kitu žodžiu. Prezidente, ar dabartinį Žalgirį stebite, ar domitės jo rezultatais Lietuvos futbolu? Nu, aš sakyčiau taip, reiškia, aš nesidomiu vien tik tai išskirtinai Žalgiriu, bet Lietuvos futbolu. Nu ir galbūt turėčiau vis tik tai išdrįsiu pasakyti savo skausmą. Kadangi stebėdamas, reiškia, kai kurias rungtynes tuščiose stadionuose, visišką visuomenės abejingumą, kurio, manau, tikrai Lietuvos futbolininkai nenusipelnė. Reiškia, mano didžiausias noras būtų, kad palaipsniui vis tik tai futbolas grįžtų ir galbūt pradėtų lygiotis į krepšinį, kuriam būtų lygiai taip pat svarbu, kaip ir krepšinėje sarga visa Lietuva. Tai nežinau, reiškia, ar pajėgsime tokį lygį pasiekti, bet tačiau būtų praktiškai, kaip galima sakyti, reiškia, vienoj lygoj su krepšiniu. Daleiskim, kitos sporto šakos irgi yra dabar ypatingai vandens sportas. Įgauna tokį, sakyčiau, didesnį susidomėjimą visuomenė, bet futbolas, reiškia, Lietuvoj, mūsų nepriklausomoj laisvoj naujoj Lietuvoj laikotarpį dar, reiškia, sunkiai, sakyčiau, kvepoja ir tas man yra sunkiai suprantama, kadangi kaip ten bebūtų futbolas pirmame nepriklausomybės laikotarpį tarpukaryje vis tik tai vaidino gan stiprią rolę ir vaidino, sakant, ta prasme buvo patraukusi gan ypatingai prisimenu tarp valstybinės rungtynės, tai visuomet pritraukdamo stadioną pilną. Vienintelį turiu iškelti vieną žmogų, kuris, reiškia, tikrai nuo pat pirmųjų Lietuvos futbolo įsikūrimo laikų, kurį galima būdavo matyti labai dažnai futbolo stadione, tai buvo Kipras Petrauskas. Man vaikui, aš žinojau, kad jis yra dainininkas, reiškia, aš aišku to jo, kaip sakant, aukštumų neįvertinau, net nesupratau galbūt. Bet kažkaip tai krito į akis, kad visuomet Kipras Petrauskas rungtynėse dalyvauja. Aš nemanau, kad daug žmonių tą prisimena ar net žino tą faktą. Prezidente, paminėjote, kad apmaudu dėl futbolo. O kaip manote, ko reikia futbolui? Na, daug kas sako, pergalių, stadionų reikia. Kaip manote, ko jūs, nu, ko trūksta? Teisingai, aš galvoju, reiškia, talsim, kalbant apie Vilnių. Nu, man yra gėda, kad Lietuva savo sostinėje neturi gero futbolo stadiono. Aš manau, kad esam vienintelė Europos valstybė neturinti gero sostinėje stadiono. Krepšiniui aikštę turim puikią, reiškia, galim didžiuotis. To galim didžiuotis jau nuo 38 metų, kada, reiškia, buvo pastatyta Kauno halė trečiosiams Europos krepšinio pirmenybėms. O futbolas dėja, reiškia, nieko. Džiaugiuosi, kad Kaune, reiškia, dabar man tenka ne vieną kartą lankytis ir stadione, ir net ant tako užeiti, kurio bėgau, reiškia, kaip po lengvą atletis, bet tuo metu, aišku, takas nebuvo, tas buvo šlakas.
dabar šiandieną jau, reiškia, malonu pažiūrėti į Kauno stadioną ir kiek girdžiu, reiškia, ir tą dar nori, reiškia, gerinti, remontuoti. O Vilnius, sostinė, ko galim pasidžiuoti? Tai reiškia, galbūt, reiškia, tas futbolas, aš nežinau, kokiame lygyje yra mokyklose populiarinimas ar kas, tačiau galbūt tai yra viena iš priežasčių, dėl kurių, reiškia, mūsų futbolas merdi dar. Šiais metais Žalgiris švenčia savo 70-metį. Taip. Ko norėtumėt palinkėti, arba ką galėtumėt palinkėti klubui, jo gerbėjams? Nu, visų pirmiausia, reiškia, kad Žalgiris išliktų Žalgiriu. Reiškia, visose sporto šakose, o ypatingai futbolui švenčiant ten tokį vis tik tai gražų 70 metų, sakant, sukakti, tai vis tiek norėtųsi, kad Žalgiris kartu su futbolu grįžtų į tas aukštumas, reiškia, kurios buvo tarpukarį ir, sakant, pasiektų, sakyčiau, jau mūsų europinį lygį, dalyvaudamas, nors ir dalyvauja jau, kaip sakant, tarptautinėje lygoje, bet ant tiek sustiprėtų, kad galėtume būtų, nu, lygus tarp lygių, reiškia, ir kovotume, reiškia, ne kaip po outsideriai, bet kaip po, kaip sakant, savistovė komanda galinti ir prasiveršti į priekį ir Europos lygminyje. Šią vasarą po mėnesio praktiškai bus ketvirtasis Žalgirio bandymas prasiveršti čempionų lygoje. Aišku, visi gali pasakyti, kad štai Žalgirio biudžetas yra mažytis, varžovai turi didžiulis biudžetus, šansų praktiškai nėra. Nu, žinot, kalbant apie biudžetus, aš čia jau truputį galiu pasakyti, realiai žiūrint ir pažįstant Lietuvos valstybinės, reiškia, santvarką ir galimybės vyriausybės lygyje, bijau, kad čia dar užtruks dar ilgas laikas, reiškia, iki reikalingo finansavimo, reiškia, daleiskim ir futbolo federacijos ar kitų, net ir sporto šakų. Taip kad vien vyriausybės subsidijos turbūt, reiškia, dar teks palaukti ne vieno dešimtmečio, tai čia galbūt turėčiau, kaip sakant, atkreipti dėmesį ar net paprašyti lietuvių visuomenės didesnio dėmesio sportui ir Žalgiriui, reiškia, su savo futbolo komanda, taip kad visuomenė paremtų šitą judėjimą, net ir finansiniai, suteiktų galimybę, kaip sakant, turėti atitinkamas sąlygas ir treniruotėm, atitinkamai, kaip sakant, jeigu reikia ir įsigyti užsienio didelio patyrimo turinčius trenerius, kad pakeltų lygį ir įreikėtų mūsų Žalgirį vėl tarp valstybinėme lygyje. Pabaigai, prezidentė, birželio 27 dieną Žalgiris rengia gimtadienio šventę. Ar mes jūs išvysime toje šventėje, ar sudalyvausite? Šiandien planuose, reiškia, atsakymas yra taip, nebent kas nors sustabdytų.